Ar jau apžiūrėjote visus valgius? Viskas, kas yra ant stalo, yra simboliška. Virti grūdai, kad visus metus turėtume duonos. Pupo žirniai, kad kuo mažiau būtų ašarų. Riešutai, kad būtume stiprus. Medus, kad būtume sveiki visus metus. Spanguolės apsaugo nuo priešų, duona visada yra ant stalo. Nevalgome mėsos, bet valgome žuvies, dažniausiai silkės, grybų, burokėlių, raugintų kopūstų. Kūčių gėrimas yra kisielius. Mes turime spanguolių kisieliaus ir visada yra kūčiukai su aguonų pienu. Maistas vėlėms. Na, o dabar tėvelio eilė. Linkiu, kad kiti metai būtų visiems geri ir dosnūs. Visiems sveikatos. Linkiu laimės. Aš norėčiau palinkėti sėkmingų metų, kad jums nieko netrūktų kitais metais. Na ir meilės visiems. Ačiū.